Sveiki, su jumis Gaždamedia LT. Ir šiandieną kalbėsime apie Buffalo kompanijos DVD grotuvą, kuris yra jungiamas per USB ir maitinimas USB. Pats grotuvas pasijungia per USB, jungiasi tiek prie kompiuterių, kurie turi Windows operacinę sistemą, tiek prie Mac sistemos kompiuterių. Pavadintas jisai Mavic Media Station DVD, nors iš tikrųjų asociacijos kažkokios yra kaip ir su media centrais, nors jokių asociacijų neturėtų būti su media centrais. Tiesiog čia yra įrenginys, kuris leidžia įrašinėti, taip pat ir įplainyti DVD diskus. Tai yra tiems kompiuteriams, kurie neturi kažkokio tai išorinio, tai yra neišorinio vidinio DVD leistuvo, na ir tiesiog, tiems, kuriems to reikia. Arba pas kuriuos sugedo jis ir galvoja, va, aš geriau nusipirksiu tokią įrangą, pasijungsiu prie kompiuterio, pernešiu prie vieno kompiuterio, prie kito, tai yra, jis yra nešiojimas, jis gali prijungti tiek prie laptopo, tiek prie stacionaraus kompiuterio ir naudotis. Kodėl mes šiandieną kalbam apie šitą įrenginį? Na, visų pirma, mes padarysim šito įrenginio unboxingą, pasižiūrėsim, kaip jisai atrodo, o toliau aš pabandysiu šitą DVD grotuvą pajungti prie media centro. Media centrą pasirinksime HiMedios Q1, pabandysime prijungti šitą grotuvą, įkišime DVD arba CD diską ir pažiūrėsime, ar media centras nuskaito tą DVD ar CD diską nuo šito įrenginio. Nu, manau, bus pakankamai įdomu. Taip, ką mes čia dar galim pamatyti? Na, tiesiog čia kalbama apie šito daikto dydį. Tai, kad jisai turės du USB pajungimus, vienas USB laidas yra skirtas grinai duomenų nuskaitimui, kitas USB lizdas yra skirtas tam, kad pajungti maitinimą papildomą, na, duodama 2 metų garantiją šitam įrenginiui. Čia prašymas, ką šitas įrenginys gali, ko jisai negali. Na, galim pasakyti taip, kad jisai aštuoniais greičiais skaito DVD plus minus tos konfiguracijos, tai yra DVD plus arba DVD minus, tai yra tiek skaito, tiek rašo juos, M diskus palaiko, na, PC, Mac kompiuterių suderinumas su PC ir Mac kompiuteriais, taip pat turi Kiberlink Media programinė įranga, tai iš esmės mes galėsime viską pasižiūrėti, pažiūrėsim, kas to dėžutėje yra, nors pagal aprašymą visą, kaip suprantus, prijungus prie media centro, šitą įrenginį, kai mes prijungsime prie media centro, tai jisai nedirbs, nors kas jį žino. Iš tikrųjų turėtų nedirbti, nes media centrai rašo, kad su USB įrenginiais, tai yra su USB DVD ar CD grotuvais jie nedirba. Bet mes pabandysim ir įsitikinsim, pasižiūrėsim iš tikrųjų, ar jie dirba, ar jie nedirba. Kągi, pasiimu instrumentus ir lengva ranka pabandysime viską atplėšti, nuimsime plėvelę ir pasižiūrėsime, kaip jis tai atrodo. Galbūt jums tiesiog tokį įrenginį reikia ir jūs dabar pasižiūrėję tiesiog spręsit nusipirkti. Nebūtinai, kad prijungti prie media centro. Na ką, išpakuojam, žiūrim. Nu, supakuoja tikrai, kaip pasakyti. Gražiai supakuoja, dėžutė supakavimo graži. Įrenginys labai, negi pasakyčiau, labai malonus. Tai, na, įrenginį dėsiu. Kol kas pasižiūrim, ką mes čia turim. Taip, turim instrukciją. Kaip matau, instrukcija, va čia viskas apie pajungimus kalbama, reikės visgi diską įdėti, na, Power Media Playeris tam, kad, nu, aš tikiuosi, kad kažkokių tai specialių driverių nereikės, na, va, pats diskas yra, tai yra instaliacijos visas.
driverį ir taip toliau. Tikiuosi driverį tikrai, nu, tai gal tik programinį įrangą, tai driverį neprireiks. Ir galbūt šitas įrenginys visgi dirbs su media centru, prie kurio mes pajungsim. Na va, toksai va gražutis, tikrai iš tikrųjų labai plonas. Va štai čia turime maitinimo USB, o čia turime USB, kuris pasijungs prie pačio, prie pačio įrenginio, tai yra prie kompiuterio, prie grotuvo. Labai viskas, labai fainai iš tikrųjų viskas padaryta. Štai viskas susifiksuoja. Na, pasakysiu, kokybė įrenginio tikrai, tikrai super, tikrai liuks. Galima įsimesti tokį, kokią nors tašytę savo, nusinešti pa draugus, pasiimti, nežinau ką. Ką, nu čia jisai pas mus atsidarys, kai mes jį prijungsim ir užmaitinsim. Nu ką, tai aš nešuosiu media centrą, jungiu šitą grotuvą, ne grotuvą, o leistuvą prie media centro ir žiūrėsim, ar viskas veikia, o gal veiks. Na štai, atsinešiau HiMedia Q1 grotuvą. Aš dabar prie jo viską ir bandysiu pajungti, tai yra HDMI laidą jau pajungiau prie monitoriaus. Na, dabar pajungsime patį maitinimą į patį grotuvą. Taip, jungiam maitinimą. Valdymo pultą irgi turiu, grotuvas įsijungia. Monitoriuje dar kol kas dar šiuo metu nieko nesimato. Tiek to, jeigu aš kažką tai pamatysiu tokio nuostabaus, kad pradės veikti šitas įrenginys, tai yra prajungtas prie HiMedia Q1 grotuvo, tai aš būtinai kamerą pastatysiu, kad jūs taip pat pamatytumėte, na, tą monitorių, kas yra rodoma. Nu, bandom jungt. Taip, iš pradžių mums reikėtų, gal tada mes pajungsime iš pradžių tai, kad tas grotuvas būtų nuskaitomas. Tai juos be čia įjungiam. Nieko nevyksta. Ne, žiūrėkit, lemputė dega. Vau. Vau, lemputė dega. Nu, dabar tada pajungsim dar papildomą maitinimą. Pajungiam papildomą maitinimą, nu ką, tai darom. Atsidarė. Nu, įdėkim tada patį diską. Aš čia kažkokio muzikos turiu. Nu, muzikos įdėsim, muziką. Neblogas garsas. Viskas kaip ir nuskaitomas, dabar aš taip pat su valdymo pultu pasižiūrėsiu, ar pas mane yra rodoma kažkas tai. Dėja, pasakysiu taip, kad, na, ką reikėjo įsitikinti, nu, gerai, aš dabar sustabdysiu. Ir mes sustabdysiu filmavimą ir mes pereisime prie monitoriaus, kad jūs patys pamatytumėt, kad iš tikrųjų nieko nesimato ir grotuvas media centras net pažįsta šito įrenginio. Štai, jau pastačiau prie ekrano. Ekraną matot, mes dabar einam tada prie grotuvo, na, iš tikrųjų prie media centrą. Ir kaip matot, jisai turi tik tai SD card, LAN, NFS. Nu, ir tinkliniai nustatymai, o pačio kažkokio tai USB įrenginio kaip ir nėra. Na, ką mes dar galim pasižiūrėti, naisim tada į settingus, pabandom tenai paieškoti, kad pavyzdžiui padarysime greitį ir padarom, kad local upgrade, kad per USB. Na, jisai duoda tik tai C diską ir C diskas tai yra būtent pačiame grotuve. Tai yra grotuvas, dėja šito CD-ROM ir DVD įrenginio nemato. Labai gaila. Na, tada aš pagal pabandysiu tiesiog paimti ir sukeisti laidus, sukišti, nu, pakeisti vietomis ir gal tada kažką mes tokio pamatysime. Tai kol kas aš dabar kamerą sustabdau, sukeisiu laidus, galbūt
na, jisai nenuskaito kažko, tai sukeisiu ir tada įjungsiu vėl atgal, kai viskas bus sukeista ir aš pajungsiu viską vėl iš naujo. Na kągi, sujungiau viską kitaip, tai yra panaudojau visiškai kitus USB lizdus, tai yra apkeičiau vietomis, bet kaip matau, absoliučiai niekas nepasikeitė, mes USB kažkokio tai, na, DVD įrenginio nematom, taip kad grotuvas jo net pažįsta. Iš tikrųjų nieko nuostabaus, taip ir turėjo būti. Tai aš tik tai norėjau jums parodyti, kad jūs, jeigu ir pajungsit kažką tai tokio panašaus, na, tiek nieko nepamatysit. Grįžtam prie jungtų įrenginių. Ir dėja, mūsų eksperimentas dar tik tai vieną kartą įrodė, kad ir kaip mes bejungtume, nors kaip matot, jis yra užmaitinamas, viskas veikia, diską galima išimti, įdėti, tai yra įrenginys veikia, bet įrenginys su pačiu media centru, taip pat ir aš esu įsitikinęs ir su kitais media centrais, jis tiesiog neveikia. Tai dar vieną kartą įrodėm, kad jų gamintojai rašo, kad įrenginiai su išoriniais DVD ar CD USB įrenginiais neveikia, vadinasi, jie neveikia. Tai yra šitas įrenginys, yra net pažįstamas. Jam turbūt reikia kažkokių tai driverių, tai yra šitą įrenginį galima jungti tik tai prie kompiuterio, prijungus prie kompiuterio galite juo ir naudotis. Tai tiek šiandien ir norėjau jums parodyti. Tai tiek ir norėjau papasakot, na, manau, kad kažkam šitas video bus naudingas ir jie nepirk šito išorinių DVD, CD, USB įrenginių bandydami prijungti prie jų prie media centrų, nes iš tikrųjų jie neveikia ir niekas nieko nerodo. Jeigu patiko šitas video, tai spauskit, kad patinka, jeigu nepatiko, tai spauskit, kad irgi patinka, na, tiek to, spauskit, kad nepatinka, būtinai pasidalinkite su šito video, parodysite savo draugams, kaimynams ar dar kam nors, galbūt jie kaip tik šiuo metu perka išorinį DVD, USB įrenginį ir bandysite prijungti prie media centro, tai sustabdykite juos, tai nepirkit tokių įrenginių, no, jeigu norite prijungti juos prie media centrų, šitokie įrenginiai nedirbs. Media centrai jų net pažįsta. Jums šitas įrenginys tai dirbs tik tai su kompiuteriu. Na ką, ačiū uždėmesi, sėkmės, iki kito karto.